Šiaip labai keistai jaučiuosi, žinokit, prisipažinsiu eteryje dabar. Esu dar viena, beje, Edgaras atostogauja, Laura Ignatovičiūtė kartu su jumis iki 19. Bet dėl ko sakau, net jaudinos gal truputėlį šiandien. Senai nebuvo tokio jausmo, nes matė turbūt tikrai istorijos. Šiaip dabar turbūt viena didžiausių dramų Lietuvoje, tai Audži Veršen ir Karolinos skyrybų visa situacija, bet tikrai ne apie tai noriu kalbėti ir ne apie tai čia visa esmė yra. Dominykas šiandien irgi pasidalino istorijų, kad būtent pas mus Poweryje pristatys savo dar niekur neišleistą, negirdėtą dainą. Tai visiškai bus ekskliuzyvas būtent tik tai Poweryje. Ir kaip viskas buvo vakar, aš kažkaip vakarė irgi dirbau ir Dominikas parašė. Dominikas, jisai man labai patinka, jo promo, visi reikalais tiesiog numeta man gabalą. Laura, paklausyk, ką galvoji, grojam, negrojam, leidžiam, neleidžiam. Ir patiko to daina iš tiesų, man tikrai labai patiko ir būtent susitarėm, kad tik tai Poweryje tas ekskliuzyvas ir bus, tai visai netrukus aš pristatysiu tą dainą ir aš iš tiesų buvau apakus, kokio susidomėjimo, senai net neatsimenu, kada tokio susidomėjimo susilauktų kažkoks kūrinys kaip šitas. Ir tikrai daug labai žmonių šiandien rašė tiek man, tiek tikiu pačiam Dominykui, nes visi žiauriai nori išgirsti tą dainą. Tai aš tikrai netrukus ją paleisiu, būkit kartu, klausykit, niekur nedinkit, žiūrėkit, kad ryšiai gerai trauktų, kas per appsus dabar klauso. Ir labai kviesiu įvertinti tą dainą, balsuoti mūsų appse, balsuoti powerhitradio.lt, parašyti ir pačiam Dominykui, Audži Veršen, ką galvojat. Ir aišku, į Powerio Messengerį labai lauksiu jūsų atsiliepimų būtent apie tą dainą. Daina yra su Soliariu kartu. Šiaip labai gražus Soliario vokalas. Sakykit, jūs man, ką nori, tikrai vokalas jo labai gražiai susiklauso. Tai žodžiu, gerai, viskas tai leisiu. Netrukus grįšim prie klausimo apie tai. Dabar atėjo ta minutė, kurio čia daug žmonių laukia, bet aš labai noriu akcentuoti, kad čia viskas yra tik tai apie muziką, ne apie jokias dramas ir nesivelsiu aš čia pati į jokius dramos dalykus ar kažką. Mano esmė pristatyti dainą, nes aš pati irgi esu būtent apie muziką, ne apie kažkokius kitus čia dalykus. Tai įvertinkite tą dainą apps arba grotuve. Sakau, galite ir man parašyti Powerio Messengerį, Dominykui parašykit, ką galvojat, nes tikrai tos dainos niekur nėra ir jas niekur kitur neišgirsit, tik tai pas mus. Ir pagaliau atėjo ta minutė eteryje naujiena, tik tai Powerio klausytojam, Audži kartu su Soliariu ir kūrinys Likime. Power Hit Radio naujiena. Gal per daug jau paslapčių, svetimų žmonių, aplink tiek daug karų, sukliuvusių namų, kol dar saulė nusileis, mūsų nepaleis, kol nieks nepasikeis. Gal likim mes, likim tik draugais. Gal likim mes, likim tik draugais. Gal likim mes, likim tik draugais. Prašau tavęs, gal likim tik draugais. Nesąmonių man čainikas užkaista, rūkome dalyką, rūkomės kasdien kai vaista. Būdavo dienų, kad net pamiršdavome maistą. Ar žinai tą jausmą, nuo kurio galva apsvaista? Nemaišyk draugų, ratų samborių, kūne nebėr manęs. Kodėl pas mane ekrane vis toliau nebėr tavęs? Galim pabandyti iš naujo, nesijaudink dėl manęs. Pratęs prie nesąmonių, kurios dabar nereikia, nes ir gatvėj žmonės pjaunos ir mums to tikrai nereikia, nes vis dar belenka ten su draugeliais. Laikamės ir prašau, tu išeik man tokias gražias įsikel, kurias aš nepanikuoju, žinau kaip šitas žaidimas veikia, iš akių matau daugiau. Kai nervai paima per tapkę, aš daugiau. Per savo laiką pamačiau tikresnių daugiau. Finale viską aš statau, nebijau nes kai išau iš tavo momentas tikrai kris. Susiras tuos, kurie su tavim tikrai varys. Būna tų dienų naktų nesiseka, toliau bandys. Tie, kurie stumyklą visą laiką atidarys. Nesvarbu mum kokia tavo komandų sudėtis. Klausė dešimtis, dabar jau klauso milijonais. Buvo nurašytis, dabar tapom čempionais. Pradėjom artimais draugais ir niekas čia nežino, kaip čia neramu tau viduje, viskas tamsoje. Gal šiek tiek baisu, man irgi nedrąsu, bet manau tai bus geriau. Kvėpuot mums bus lengviau, kol nieks nepasikeis. Gal likim mes, likim tik draugais. Mums čia sunku pasakyti, pasakyti, tik tokie